Vėjas tai nematoma gamtos jėga, kuri šiandien tampa viena švariausių mūsų energijos šaltinių. Jis suka milžiniškus vėjo jėgainių sparnus, gamindamas elektrą mūsų namams, mokykloms ir gamykloms. Be dūmų, be triukšmo, be žalos mūsų planetai. Tačiau net ir švariausia energija reikalauja žmonių rankų. Kai sparnai nusidėvi, ar juos paveikia audros, į darbą stoja tikri herojai. DZP aukštalipiai. Kartais pakilę net 100 metrų į viršų, jie atlieka patikras, remontuoja įtrūkimus ir užtikrina, kad kiekvienas sparnas suktųsi be trukdžių. Tai pavojingas, bet nepaprastai svarbus darbas, nes kiekvienas suremontuotas sparnas reiškia dar daugiau švarios energijos mūsų ateičiai. Kad jėgainė veiktų saugiai ir efektyviai, reikalinga nuolatinė priežiūra. O kai gamta išbando ribas, reikia žmonių, kurie nebijo aukščio, vėjo ir atsakomybės. Aukštalipiai – specialistai, kurie remontuoja vėjo jėgainių sparnus. Ten, kur baigiasi žemė ir prasideda dangus. DZP aukštalipiai kabinasi ne tik virvėmis, bet ir pasitikėjimu, patirtimi bei tikslumu. Vienas menkiausias pažeidimas gali stabdyti jėgainę, o kiekviena sustojusi turbina tai prarasta švari energija. Todėl aukštalipio darbas gyvybiškai svarbus. Tai nematomi energijos sargai. Jie dirba tam, kad miestai, namai ir pasaulis toliau švytėtų švaria šviesa. Be aukštalipių sparnai nesisuktų, o turbinos negamintų elektros. Jų darbas tai tylus variklis švaresniai rytdienai. DZP – Rope Access Professionals.